Esu Irena Aleksaitė, vertėja iš slavų kalbų, bet pagrindinė mano kalba yra lenkų. Lenkų literatūra yra nepaprastai plati, įdomi ir turtinga. Ir mano gyvenimui ir ne tik mano gyvenimui knygų versti užteks. Yra ten to darbo daug. Mėgstu skaityti knygas, kuriuose yra emocijos, kaip aš vadinu, kurios turi savo kvapą ir skonį. Ir viena iš tokių knygų, apie kurią šiandien norėčiau papasakoti, tai Tadeušo Konvickio Mažoji apokalipsė. Tai, kad Konvickis yra kilęs iš Lietuvos, tai dar nieko nesako. Tai puikus yra autorius. Ir šita knyga, aš jau ją išverčiau seniai, gal prieš kokių 20 metų, bet aš ją vis nuolat pavartau ir paskaitinėju. Aš ją vadinu, tai yra romanas, bet šiaip aš ją vadinu, tai yra himnas brandžiam socializmui. Ir tie, kurie negyveno sovietmečiu, tiesiog paskaitykit šitą knygą. Mes gyvenome tarsi dviejuose paraleliniuose pasauliuose, savo asmeniniam ir tam politiniam, tam visuomeniniam valdžios. Ir šitie du pasauliai niekaip, jeigu susidurdavo, tai tik kibirkštys pažirdavo. Paskaitysiu vieną trumpą citatą. Kažkas prie virtuvės langelio arogantiškai piktinosi dėl nešviežio kiaušinio. Užsigavusi vyrėja pravirko, ėmė ryštis prijuostę ir kyką, ketindama mesti darbą. Kasininkė išsitraukė kasos stalčių su pinigais ir apglėbusi jį nubėgo raminti vyrėją. Gatve griaudydamas pražygiavo orkestras. Visi pažvelgėme pro dulkių rūku aptrauktą langą, bet orkestro būta tik darželinukų. Labai trumpai ištrauka, bet čia yra kvintesencija viso sovietinio gyvenimo. Ir prisiminti jį yra graudu ir liūdna, bet reikia. Tiesiog visiems labai šitą knygą rekomenduoju. Tiek lenkiškai skaityti, tiek lietuviškai, kaip kam patogiau. O apskritai skaityti, aš nežinau kaip kiti, bet aš išgyvenu skaitydama daugybę gyvenimų. Ir tai ir yra skaitimo didžiausias malonumas ir didžiausias skaitimo smagumas.